Vamos lá, Cruz. Šiandien susitiksiu su Ryčiu, labai senas bičiulis, su kuriuo, kai mums buvo kokie po 10, po 12 metų, žvejojom vienam prūdelį ir vieno to sodose. Ir tada išsiaiškinom, kad taip pat kartu ir sportuojam karate, tik tai skirtingose klubuose. Tai po to susitikdavom per varžybas, bet aš kai mečiau karate, jisai taip pat metė. Ilgą laiką nesimatėm, tiesiog palaikėm ryšį per Facebook'o, kartais susiskambindavom. Rytis taip pat filmuoja. Aš sakau, einam susimatyti ir varom į miestą. Pasiėmiau droną, nesu nieką droną pakėlęs iš senamiesčio. Sako, okei. Okay. Sveikas gyvas? Jau vloginu. Sveik. Rytis? Kokia čia pasie mašina? Jaguaras. Eina savo. Va, matot, Rytis sakė, kad pas mane geras garsas. Aš visą laiką maniau, kad prastas garsas. Nu, aišku, ten jeigu turėčiau išorinį, tai dar geriau būtų, ar ne? Jo, bet, nu, pavyzdžiui, aš atsimenu Afrikoje, kai varėjau. Tai aš Afrikoje su... Aš Afrikoje su trečia GoPro Black. Jo, tai ten alėvas garsas buvo. Tai kaip ir daiktai sukrauti, mes atsisveikinam su Aba svečių namais, Opuve. Tik ką pabuvom bažnyčiai, labai smagi nuotaika. Bet tiek, kad mes vežamės bagažą, nėra ant kiek jau smagu. Jo, toksai jo, sintetinis kaip, gal. Jo, ir kaip, nu, šiek tiek po vandenį toksai. Jo. O čia jo. Gerai eina, jo. Bet vis tiek, nu, kai būdavo vėjas, taip žiauri šniokšdavo. Nu, gal jo, tu jau pamiršai tai, tą, kaip bus? Ne, ta prasme, tu gi ir užgarsinai. Užgarsinai ir visokius video ten ilgesnius, nu, ir šiaip, nu, gerai girdis gana, tikrai. Mikrofas geras. Tai jeigu dar būčiau šoninį, prisidėjęs mikrofoną, tai iš viso būtų kosmosas. Tai aš tą ir galvoju padaryti, subdeitą. Tai iš kart kompaktiškumas bus. Ne, žinok, dabar pasižiūrėjau, yra tokie nedidukai, šitas burbuliukas, detketas. Žinok, gan kompaktiškai. Nu, nežinau. Net viršui, žinai, bet jeigu normalų veidrodinį, tai jau viso pats buvo didesnis. Dar, nu, viskas, jo, mažiau kompaktiškiau, ne taip jau kompaktiškai ir dar viskas trapiau. Nes tu čia gali bijot nulaužti kažką, kai ten grūdė į kišenį ir panašiai. Nu, nežinau, nežinau, man tai neblogai atrodo. Galvau, kad su šarinu. Tai įsivaizduok, jeigu būčiau keliavęs su tą Sony RX 107, kurieli toks pat modelis. O, RX 107? Jo, čia tas naujausias. Ai, tai ta, kur gavai, ar ne? Ne, ne, čia šitas, kur gavau. Ai, nu. Bet tas yra 1200 dolerių. Nu. Tai ten autofokusas iš jūsų žiaurinis, garsas toks pat, bet autofokusas žiauri geras. Tai kai kad to, aš nežinau apie tą tada, ja, todėl šitą pasirinkau kamerą. Čia galima eiti į tą Republiką, arba kur galim toliau eiti. Ką žinau. Tai einam čia gal. Einam čia. Problema, nežinau. Čia žiauru būtų paleidus tokį Ne, gal čia neleidžiam. Nu ir viskas, mažytis. Bet dabar tas, kur išleido naują mini, tai jis dar mažesnis, jis ten gal ant tiek. Filtrų neturėjo, ne? Tai čia uždėtas jau. ND, čia nais aštuntukas. Turiu ketvirtuką, aštuntuką ir šešioliktuką. Jau! Nu ką, reik pakelt droną, jaučiu. Žiauri tylu. Tylu, nėra vėjo. Nėra visiškai žmonių aplinkų. Išmirė. Nu ir reglis nėra. Ir autofokuso nėra. O, sufokusavo. Išmetė.
давай, хинга-то. Подарик фотки мене с дрону. Опала, какой ты дрон отели? Mavic 2 Pro. Mavic 2 Pro. Ай, зумо не имей. Да. Ну ir kaip tau pro? Ai, ką žinau, kaip kito neturės. Bliamočkai, tai mums reikia tada padaryti palyginimus, mano ir tavo. Nu, gali. Nes mane žmonės pastovė klausė, kokį, ką rekomenduotum iš dronų ir panašiai. Mano draugas nusipirko mini. Ta naujausia? Naujausia, jo, tai. Bet su jo dar nesusitikau, tai negaliu padaryti palyginimo. Kiek skainuoja? Mini tai gan pigus, apie... $300-400. Tai lyginant iš DJI, tai pats pigiausias dronas, ką galima apskritai gauti rinkoje. Bet 4K ne... 4K nefilmuoja, kiek žinau, 2K filmuoja, atrodo. Dar žinai, tas dalykas, kadangi jis lengvas, mažytis, neaišku, kaip vėjat laiko. Tai jaučiu pilna visiek kitoviai testų. Nu jo, aš pats nesidomėjau. Bet žinai, testai yra vienas dalykas, o kitas yra, kai paleidi jį į vėją. Na, ir ten širdis tau dreba ir nežinai, ar ten grįš, ar ne. O kiek pats su savo esi nuskridęs toliausiai? Net nežinau, nesizdavai kokią atstumą. Čia buvau, kad toli nuskridęs. Buvai nuskridęs porą kilų. Jau čia bus. A, aš su savo porą kilų nesu nuskridęs. Pilnuosiu. Kokį tu čia bairį turi? Ai, gali šviesas įsijungti iš toli? Ja, praeina. Nu jo, tavo mašina tokia blembačkė. Yra ką fotkinti. Fotogeniška, žinai. Dėl dar patiko. American Muscle. Ne, American. Ne? Čia Brito. Ai, Brito yra? Ai. Jaguaras. Rytis dėlioja kompoziciją mašinos. Noriu padaryti fotkę. Meniškai. Užstatėm gatvę. Bet kampas gal visai toks ir įdomus. Nu, žinok, čia žiūrint iš kokio kampo. Iš čia irgi toksai black boy atrodo. Aš galo biškį prašiau, atrodo. Nu, kol pasistatysi trikojį. Man tai visai nieko atrodo tos tavo švieselės iš durų. Visi garbės ratą tik suka, bet nieks neatvažiuoja. Viskas Jaguaro fotosesija baigta. Nepavykusi. Reiktis sakė, kažkokį turi užkampį prie miško. Ten bandys nufotkinti. Nes čia užtvėjom kelią, tai atvažiavo po tą mašinos. Čia būtų geras apšvietimas ant Vytauto tilto, bet čia dar dažniau, dar greičiau privažiuos mašinos. Visai smagiai. Bet jau iš kart 20 litrų siurbė, ne? Gal ne. Rai, davai. Jo, dabar taip pagalvojau, būtų šiaip visai įdomus palyginimas mano drono DJI Mavic Air su DJI Mavic Pro 2 ir su DJI Mavic Mini. Tai trys skirtingos serijos, trys skirtingi metai ir dydžiai. Tai labai įdomus palyginimas būtų, nes mano dronas būtų toks per viduriuką, lyginant kokybės ir kainos atžvilgių. Mini būtų pats pigiausias dabartinėje rinkoje, bet taip pat kokybė nenusileidžiantis, manau. Ir tada būtų ryčio dronas Mavic Pro 2, kuris... turbūt iš tų komercinių dabar ir paprastai jo, iš komercinių dronų, ką dabar pardavinėja, tai turbūt vienas toksai geriausių. Žinoma, dar yra Inspire 2, bet jis jau tenais 5-6 tūkstančiai eurų. Tai jau ten labiau eina link profesionalumo lygio, nes jau ten nėra tokia paprasta kamerytė, ten jau objektyvai keičiasi. Nu, žodžiu, jau pakankamai profesionalus dronas, tai jau to nebelyginam. Taip būtinai pasitengsiu šitą palyginimą padaryti ir gal jums bus į naudą, gal ir man pačiam bus į naudą, nors atiniausiu metu nelabai planuoju keisti droną. Tai jo, šiandien tokia trumpa dienelė, rytoj pirmainis, tai visiems darbingos savaitės ir geros nuotaikos.
Čiau.